Skaitinys iš pranašo Jeremijo knygos. Pranašo priešai kalbėjo: ateikite ir susitarkime prieš Jeremiją. Juk kunigui niekad nepristiks nurodymo, išminčiui patarimo ir pranašui žodžio. Ateikite ir jį sumušime jo paties žodžiais, atkreipsime dėmesį į visą, ką tik jis sako. Jeremijas meldėsi: atkreipk į mane viešpatį dėmesį, išgirsk, ką šneka mano priešai. Kasgi už gerą blogo atsiteisę, o jie man iškasė duobę. Atmink, kaip stovėdavau tavo akivaizdoj, kad juos užtarčiau ir tavo rūstybę nuo jų nukreipčiau. Tai Dievo žodis. Gelbėk mane viešpatie, esi gailestingas. Išpainiosi tu iš pinklių man priraizgytų, togi esi mano tvirtybė. Į tavo rankas pavedu savo gyvybę, mane išvaduosi, Dieve ištikimasis. Gelbėk mane viešpatie, esi gailestingas. Girdžiu, mane daugelis plūsta, iš visur siaubas, būriuojas prieš mano gyvybę atimti akėsinas. Gelbėk mane viešpatie, esi gailestingas. Bet aš tavimi viešpatie kliaujuos, sakau, tu man Dievas, tik tavo rankose mano likimas. Išgelbėk mane nuo priešų kėslų, nuo mano engėjų. Gelbėk mane viešpatie, esi gailestingas. Šlovė tau, Kristau, amžinosios garbės karaliau. Aš pasaulio šviesą, sako viešpats, kas seka manimi, turės gyvenimo šviesą. Šlovė tau, Kristau, amžinosios garbės karaliau. Pasiklausykite šventosios Evangelijos pagal Matą. Prieš išvykdamas į Jeruzalę, Jėzus pasiėmė skyrium 12 mokinių ir kelyje kalbėjo jiems: štai keliaujame į Jeruzalę, ir žmogaus sūnus bus atiduotas aukštiesiems kunigams bei rašto aiškintojams. Jie pasmerks jį mirti, atiduos pagonims tyčiotis, nuplakti ir nukryžiuoti, bet trečią dieną jis prisikels. Tuomet prie Jėzaus prisiartino Zebediejaus sūnų motina kartu su savo sūnumis ir, parpuolusi prie jo kojų, norėjo kažko prašyti. Jėzus paklausė: ko nori? Toji atsakė: saky, kad šitie abu mano sūnus tavo karalystėje sėdėtų vienas tavo dešinėje, o kitas kairėje. Jėzus atsakė: nežinote, ko prašote. Ar galite gerti taurę, kurią aš gersiu? Jie atsakė: galime. Tuomet jis tarė: mano taurę, tiesa, jūs gersite, bet sėdėti mano dešinėje ar kairėje ne mano reikalas jums duoti. Tai bus tiems, kuriems mano tėvo paskirta. Tai išgirdę, kiti 10 mokinių supyko ant tų brolių. O Jėzus, pasivadinęs juos pas save, tarė: jūs žinote, kad tautų valdovai engia tautas ir didžiūnai rodo joms savo galę. Tarp jūsų to nebus. Jei kas norėtų tapti didžiausias iš jūsų, tebūnie jūsų tarnas. Ir kas panorėtų būti pirmas tarp jūsų, tebūnie jūsų vergas. Žmogaus sūnus irgi atėjo ne kad jam tarnautų, bet pats tarnauti ir savo gyvybės atiduoti kaip išpirkos už daugelį. Girdėjote viešpaties žodį. Brangus Marijos radijo klausytojai, broliai, seserys, gavėnia ir šios dienos Evangelija mus kviečia kritiškai pažvelgti į bažnytinę bendruomenę, į save pačius. Pats Jėzus to nori. Šiandien pasakojimas mus nukelia į keistai besielgiančio apaštalų tarpą. Nejučia sugaunu save galvojantį apie tai, jog jeigu apaštalų laikais jiems, esantiems taip arti Jėzaus, gali ateiti tokios mintis apie karaliavimą ir dominavimą kitiems, tai tikriausiai ir šiandieną mums gali kilti panašios mintys. Greičiausiai nestebina tokia patirtis, tačiau susopa širdį, kai iš tikro tenka susidurti su tokia tikrove. Bet žiūrėkime,
Jėzus Evangelijoje nekviečia mūsų kritikuoti kitus už jų neteisingus pasirinkimus, tačiau priešingai – save kritiškai vertinti ir atsiversti, žiūrėti, kaip mums sekasi gyventi, būti tikrais krikščionimis, kurie taip pat turime vienokią ar kitokią misiją bažnyčioje. Galbūt ir mes tikimės kažkokios laikinos naudos dėl to, kad priklausome bažnyčiai, arba, pavyzdžiui, trokštame pateisinti kažkokias asmenines ambicijas vykdydami ar dalyvaudami pastoraciniuose projektuose, o Jėzaus žodžiai yra daug daugiau negu aiškus. Jie patvirtinti asmeniniu gyvenimo pavyzdžiu. Į jį žvelgdami mokomis, ką reiškia bažnyčioje atlikti tarnystę ar įsilieti į kokią nors veiklą parapijoje ar kasdienėje aplinkoje savo šeimose. Veiksmažodis tarnauti, pavartotas Biblijoje, nereiškia vien tik kažkokio pagalbos veiksmo, bet naudojamas tokiame sociokultūrinėme kontekste, kuriame tarnavimas suprantamas kaip tarno sunkiai dirbamas darbas, be jokio padėkojimo jam ir be jokio atlygio. Evangelinė prasme, stengdamiesi suvokti šį tarnavimo būdą, visų pirma esame kviečiami apmastyti savęs atsisakymo, paukojimo ir savęs dovanojimo kitiems misiją. O tarnysčių siekis niekada neturėtų būti sietinas su prestižo ar garbės pasiekimu. Štai čia, mąstydamas apie savo siekius, gavėnios metu turiu savęs paklausti. O ko mano širdis trokšta? Ko noriu, kada meldžiuosi? Ko noriu, kada einu į mišes? Ko noriu, kada gulėdamas ligos patale netrokštų atsidėti maldai? Ko noriu, kada turėdamas balsą nedalyvauju parapijos chore, o tik sėdžiu su visai suole? Ko noriu, kada einu aplankyti sergančio žmogaus? Ko noriu, kada neplankau savo tėvų, nepaskambinu jiems? Ko noriu, kada pasirenku vakarą praleisti verčiau sėdėdamas prie televizijos, o neidamas į bendrystę su kitu žmogumi, ar skaitydamas kokią dvasiai peno duodančią knygą, ar į kokią talką nenueidamas? Ir dar, tikriausiai virtinę visokiausių klausimų kiekvienas asmeniškai savo galime prigalvoti. Gavienė – puikus metas permastyti savąją logiką, pažinti giliau savo pačių siekius ir troškimus, pagal kuriuos gyvename ir kurie mus skatina eiti pirmyn arba priešingai, mus stabdo, padaro ruščius, o gal netgi tampame tais, kurie trukdome gerai naujienai Evangelijai plisti. O gal esame tie, kurie neprisidedame prie parapijų bendruomenių kūrimo ir neišnaudojame mums paties Dievo duotos bendrystės ir pasidalijimo talentais dovanos. Gavėnios, mėlieji, tikslas, juk sutilpo tame paprastame sakinyje, kurį girdėjome pelenų trečiadienį, ištarta kunigų lūpomis tą akimirką, kada jis, perdamas pašventintus pelenus ant mūsų galvos tarė, atsiversk ir tikėk Evangeliją. Koks nuostabus paraginimas, padedantis man suvokti, jog esu kviečiamas ne tik įvardinti savo realią dvasinę būseną, siekius, svajonės, tačiau ir atsiversti. Tai yra padaryti juos geresniais, pagal Jėzaus mintį. Tegul šios dienos Evangelija mums padeda rasti drąsos save įvertinti taip, kaip Jėzaus pamokantis žodžiai tą padėjo padaryti apaštalams. Neužmirškime, Dievo žodis mus nutyrina. Tai yra deginantis procesas, bet po jo pasijusime tik geriau. Būkime dėmesingi santykiai su Dievu ir su kiekvienu sutiktu kasdienybėje. Mylėkime save. Amen. Evangeliją skaitė ir homiliją sakė kunigas teologijos mokslų daktaras Andrius Vaitkevičius.